Kada mes grojame kūrinį, tai jeigu mes grojame garsus vienodų garsumų, mes kaip kalbėtume kažkokį eilėraštį, be jokios išraiškos ir be jokios emocijos. Tai garsai, jie visą laiką banguoja, kažkas tyliau, kažkas garsiau, kažkoks akcentas, ar ne, visa tai vadinasi kūrinio dinamika. Kaip dinamiškai mes įgrojom, kaip sujungiam garsus, kokius sudėdam akcentus. Ne, kaip girdėt, aš nei vieno garso nesugrojau absoliučiai vienodą liniją. Tokiu būdu aš galiu išreikšti kažkokį tai jausmą. Ir kiekvienas atlikėjas, grodamas tam tikrą ar dainą, ar kūrinį, jis įdeda savo jausmą ir kūrinys įgauna būtent tuom atlikėjui charakteringą dinamiką. Kažkokie garsai tylesni išryškinti, kažkokie akcentuojami, kažkokie palikti antram plane. Ir to muzika įdomi, už tai, kad jį nepakartoja. Už tai mes visą laiką vertinam gyvo garso koncertus, už tai, kad atlikėjas niekad nežinom, kaip jisai atliks tą kūrinį. Koks jo tada jausmas, kaip jis reaguos su publika, ką jis norės pasakyti. Ir jis atlikdamas gyvai kūrinį gali akcentuoti visiškai kitas vietas, negu mes įpratę klausyti įrašę kompaktinį plokštelį. Tuo metu yra gyvas kontaktas ir ta dinamika yra rezonuoja klausytojai ir pačio atlikėjo. Štai kada grosite, stenkitės negroti labai monotoniškai ir vienodais garsais, nors tai nėra paprasta. Nes mes visą laiką turim tikslą, einam iš kažkokio garso į kažkokį garsą. Yra būna pagrindiniai garsai, akcentuojami ir šalutiniai. Jau galėsit groti kūrinius ir melodijas dinamiškai, išreikšdami savęs, tada jums ir patiems bus įdomu groti ir kitiems klausyti, nes tada jūs reiškiat savo emociją ir savo jausmus per muziką. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvę knygą įsigyti arba individualias pamokas.